Daugelį krepšinio gerbėjų pernai smarkiai nustebinusiame Šiaulių klube garsiai skambėjo Donato Sabeckio ir Lauryno Biručio vardai. Šiemet komanda turi naują vedlį. Vienas naudingiausių BetSafe LKL krepšininkų Ignas Vaitkus su kiekviena diena tampa vis labiau žinomas gimtajame mieste. Augau su šita komanda, mačiau, kiek jinai laimėjo titulų Tauro salėje ir eidavom su draugais, tikrai eidavom, žiūrėdavom, norėdavom paliesti tos krepšininkus ir pakalbėti. Ne visada galėdavai tenai, tik tai eidavai per tos žmonės, kad tik pamatyti kažką, nes ten sėdimų vietų iš vis nebūdavo, o dar maži buvom, tai lysdavom kažkur, kad pamatyti tą krepšinį bent kažkiek. Tuo metu Ignas sunkiai galėjo įsivaizduoti, kad kada nors jis gins Šiaulių komandos spalvas, o jam patarimus dalins pats Antanas Reika. Visada tą trenerį gerbiau ir žinojau, eidamas į Šiaulius, tai tik tais buvo sprendimas daugiausia dėl jo, kad kiek jisai pasiekęs, kiek jisai tikrai kaip treneris, manau, man kaip žaidėjų gali duoti, tai čia aš galiu gauti, manau, maksimumą. Geriau turbūt ir negalėjau pagalvoti, kad bus. Ignas nėra galbūt toks žmogus, kuris pats labai mėgtų šaukti, užvesti toks emocijom pratrūkti ar teigiamom ar neigiamom. Jis toksai tylus, dirbantis žmogus, mėgstantis tvarką. Kiek aš jį pamenu, tai šalia Igno visą laiką būdavo kamolys arba Igna šalia kamolio. Nei vienas atostogas, bet to nepraeidavo, to labiau, kad mes turėdavom prie namo žaidimo aikštelę. Tai aš jį puikiai ten matydavau. Pirmoji aikštelė ir pačiam krepšininkui sukelia daug sentimentų. O mano namas, kur gyvendavau, nu, ta aikštelė net per daug nepasikeitus. Danga ta tokia skaudi, čia nekartą griuvom, viskas čia vykdavo. Irgi tinklelį eidavom pirkti, atsimenu. Dar tais laikais irgi tinklelis kažkur geresnis, tai ateidavo, nusiriždavo ir mes nupirkom tą tinklelį. Ir nuėmė nuo jį namus ir po to vėl pirkom ir vėl nuėmė. Pradžiai buvau mažas ir toksai plonas, po to nustojau aukti kažkaip, pasidariau dar ir storas. Tai toks va, drindavosi čia. Dar atsimenu, ilgais plaukais būdavo toksai. Mane Macijausku čia vadindavo tie visi vyresni. Sako, teik čia pažaisi mumis. Su Šiauliais savo ateitį krepšininkas susiejo 2017 vasarą, kuri buvo paženklinta ir įspūdinga auksinė kelionė universijadoje. Visi vyrukai, kurie buvo, tai mes, sakau, buvom viena šeima, net kiekvieną vakarą vieni pas kitus, bendravom, kortom žaisdavom, ten muzikos klausydavom, tai realiai tokie buvom tą pusantrą mėnesį, ten daugiau negu pusantrą mėnesį, buvom tokie vienas kumštis, vienas iš kito ten galėjom padėti galvas, tai ir vat, privedė prie to rezultatus po to švilpuko, tai nu, sunku apsakyti tą jausmą. Sakau, tada sakiau, kad nekartočiau nieko, bet dabar tai tikriausiai kartočiau dar daug kartų tą patį, nes tikrai buvo nelengva, bet buvo verta. Šiauliečių lyderio žaidimų gimtajame mieste džiaugiasi visa šeima, o didžiausias Igno fanas – senelis, stengintis nepraleisti nė vienų namų rungtynių. Šiauliai tai mūsų gimtasis miestas, begalė sentimentų, begalė matytų gatvių ir draugų ir visa kita, tai tik tai didžiausias yra džiaugsmas, kad jis ten grįžo. Ir seneliai, ir jo meilė ten, ir mokykla jo, nu, viskas, kaip pasakyt, kaip į gimtuosius namus. Turiu senelį, turiu labai didelį faną, čia numeris vienas, tai iš viso dėl jo realiai tikrai daug dalykų pagalvoju, kad ką darau krepšinį, tai realiai dėl jo, nes jis tikrai labai žiūri į mane ir labai kritikuoja mane ir pastovi ten, jeigu aš ten, kad ir gerai sužaidžiu, jisai vis tiek tu čia gal pamest tritaškiu, nes čia tau trūksta. Man patinka, kai jisai džiaugiasi, kai džiugino šį, tai vat vienas iš tų didžiausių mano fanų yra senelis. Kalbant apie šeimą, vasarą krepšininkas žengė svarbų žingsnį ir kartu su ilgamete drauge Monika sumainė aukso žiedus. Supratau, kad čia mano žmogus. Daug gerų dalykų atsitiko, kai buvo šalia, tai daug pasiekiu ir net nebuvo dviejonių kokių. Antanas jo kaudavo, sako, dabar jau sunkiau bus susikoncentruoti į krepšinį. Gal kaip tik net jokių pašalinių minčių, žinai, kad tu eini, žinai, ką darai
turi žmogų šalia, kuris tave palaikys ir ypač įtvirtina į tą viską, tai dar ramiau. Pastaruoju metu Ignui ne visos akimirkos buvo tokios žavingos. Praėjusį sezoną tik 9 rungtynes be Safe LKL sužaidusi krepšininką kankino traumos. Laikotarpis be krepšinio buvo sunkus. Liktais nuveji tas mintis ir jeigu apie kažką kitą galvoji, pasimiršta, bet pradedi vėl galvoti ir vėl tas pats. Vėl galvoji, kodėl, kaip čia, kas čia, kodėl galėjo būti taip, o ne taip. Buvo keletas skambučių mamai. Na, tikriausiai kiekvienam sportininkui trauma tai yra didžiausias priešas, tiek jam, tiek artimiesiam. Aišku, buvo visko. Buvo didelis savų žmonių palaikymas, žmonos palaikymas, tėvų, senelių. Senelis pas mus fanas yra Igno didžiausias. Tai kažkaip tai kapstėm. Tikrai džiugu, kad tiek jisai turi ryšto atsistoti ant kojų ir tiek stiprybės ir noro žaisti vėl. Nors traumos neleido atskleisti tikrojo krepšininko potencialo, dar tvirčiau atsistoti ant kojų padėjo ne tik šeimos, bet ir Šiaulių klubo bei trenerio Antano Sireikos pasitikėjimas. Žmogus turėjo traumą, pasakiau, kad noriu tave vis tiek turėti. Būsi pirmas žmogus, kuris pasirašo kontraktą, vaikščiodamas su gipsu. Tai jis taip buvo maloniai nustebintas ir aš sakiau, aš tikiu tavim. Tokius žmonės nori turėti komandą. Mes parodėm pasitikėjimą ir jisai supranta, kad kas yra savo komanda. Didžiausias įvertinimas jam ir mum, kad jis yra reikalingas aikštelėje, kad jis yra reikalingas kaip žaidėjas, kaip žmogus ir kaip ginantis krepšinio vardą Šiauliuose. Jie rizikavo su manim, žinojo, kad čia tos traumos viena po kitos. Aš jaučiuosi jiems skolingas, dar iš praeitų metų jaučiuosi skolingas, jaučiuosi nepadės tiek, kiek galiu padėti tai komandai, bet stengios dabar, nežinau, stengios ir tikrai mano visas mintis su Šiaulių klubu. Visų pirma, man kaip mamai labai smagu, kad jis aplamai yra aikštelėje, o rezultatus jis įrodys, aš tikiu.